Labas maisto mylėtojai, šiandien gaminu kanėlės ir parodysiu, kaip nesudėtingai patiems pasigaminti jas namuose. Kanėlėms pasigaminti reikės 50 g sviesto ir jis turi būti 80% riebumo, 250 g cukraus pudros, pusę litros 3,5% riebumo pieno, 100 g miltų, 3 sm dydžio kiaušinių ir dar 3 kiaušinio trinių. Svarbu nesumaišyti, kokią dydžio kiaušinius naudojat, nes jei turit L dydžio, tuomet reikės 2 kiaušinių ir 2 kiaušinio trinių. Arbatinis šaukštelis vanilės esencijos ir vienas valgomas šaukštas romo esencijos. Taip pat vienas šaukštelis druskos. Pirmiausia, reikės užvirinti pieną ir jame ištirpdyti sviestą. Pieną kaitiname ant vidutinės ugnies ir palengva maišome, kad nepritrauktų. Pienas jį užvirė ir dabar atidėjau į šoną, kad šiek tiek pravėstų, kol pasiruošim sekančius produktus. Dabar pirmiausia įsisijosim cukraus pudrą, miltus ir druską per sietelį ir tuomet šiek tiek lengvai įsiplaksim kiaušinius ir viską bendrai susimaišysim. Dabar kiaušinius mušame kartu prie trinių ir lengvai šakute pamaišome, bet negalima maišyti mikseriu ar plakikliu. Išplaktus kiaušinius pilame ant miltų ir cukraus pudros. Ir plaksime po lengva mentele arba šaukštu, kol taps vientisa masė. Bet negalima maišyti mikseriu arba plakikliu, tam, kad neįleisti per daug oro į tešlą. Kiaušinių ir miltų masė jau paruošta ir dabar pilsime pieną ir bendrai viską išmaišysime. Bet svarbu tai, kad pienas turi būti nei per karštas, nei per šaltas, tam, kad nesutrauktų kiaušinių masės. Ir tai galime patikrinti palietus pirštu ir turime jo nenudegti. Ir masę maišysime po lengva, jokio mikserio ir plakiklio. Dabar į tešlą atpilsime arbatinį šaukštelį vanilės esencijos ir valgojame iš aukštą romo esencijos. Ir bendrai viską kartu išmaišysime. Po to uždengsime maistinę plėvelę ir dėsime šaldytuvą 48 valandams tešlą brandintis. Bet po 24 valandų turime ištraukti iš šaldytuvo ir šiek tiek pamaišyti nusistovėjusių cukrų. Produktai visi jau sumaišyti, tešla jau paruošta. Ir neįsigaskite, tešla turi būti tokia skysta beveik kaip pienas. Ir jeigu yra šiek tiek gumuliukų, viskas tvarkoje. Prieš kepant, tešlą mes perkošime per sietelį. Praėjo 24 valandas, tad turime pamaišyti nusistovėjusį cukrų. Tešlą pamaišėme ir vėl galime gražinti šaldytuvą brandintis dar 24 valandoms. Praėjo 2 paros ir tešla yra visiškai paruošta kanėlėms kepti, bet pirmiausiai turime įsikaitinti orkaitę iki 230 laipsnių temperatūros. Orkaitė turi kaisti tiek viršus, tiek apačia, nenaudojame vėjelio. Kol orkaitė kaista, galime pasimaišyti dar šiek tiek tešlą, perkošti per sietelį, kad neliktų jokių gumuliukų ir tuomet galėsim pilstyti į formeles.
prieš supilant tešlą į formeles, norėjau paminėti, kad aš naudoju silikoninę formelę. Ir kanelės būna vieno kasnio dydžio. Man asmeniškai tokios yra skaniausios. Kai pilsime tešlą į formeles, paliekame viršuje truputį vietos kanelėms kilti. Kanelės dedame kepti į orkaitės vidurinę pakopą ir kepsime 15 minučių. Po 15 minučių sumažinsim temperatūrą iki 190 laipsnių ir dar kepsime 25 minutės. Po to kanelės nuleisime į žemiausią orkaitės pakopą ir kepsime dar 25 minutės. Kanelės jau iškepė ir kvepia nuostabiai. Dabar jos išorė yra kietos, o vidus šlapės. Tad reikia palaukti, kol jos atvės. Tuomet bus vidus stangrus ir korėtas ir tips burnoje. Nekantrauju paragauti. Kanelių receptą galite rasti video aprašymo apačioje. Ir jeigu patiko šis video, spaudžiam like. Ir nepamirštam prenumeruoti. Taip nepraleisti mano naujų receptų. Ir padėsite augti šiam kanalui. Ačiū.